Kad vaiko kelionės motociklu būtų ne tik įdomios, bet ir saugios, norime jūs supažindinti su moto apranga, kuri užtikrins maksimalų saugumą ir komfortą. Pradėkime nuo svarbiausio saugumo elemento – šalmo. Šis lengvas, tačiau tvirtas šalmas apsaugo galvą nuo smūgių, o specialūs motokroso akiniai apsaugo akis nuo dulkių ir vėjo. Tačiau reikia nepamiršti ir kaklo apsaugos. Ji užtikrina papildomą saugumą kaklui. Dabar pakalbėkime apie kūno apsaugos. Kūno šarvai ir apsaugos sukurtos apsaugoti svarbiausias jaunųjų vairuotojų kūno dalis. Šarvams komfortą užtikrina elastinis orui pralaidus tinklelis ir nedidelis jų svoris. O galima rizika susižeisti sumažins alkūnių, pečių, stuburo, krūtinės ir kelių apsaugos. Norint, kad apsauginiai šarvai tarnautų ilgiau, rekomenduojame naudoti off-road stiliaus marškinėlius. Jie skirti dėvėti virš kūno apsaugų, kad apsaugotų šarvus nuo purvo ir saulės kaitros. Nėra blogo oro, yra tik netinkama apranga. Norint patogiai važiuoti motociklu, patarėme naudoti bekeliai skirtą aprangą, tokią kaip kelnės, striukės bei kombinezonai, kurie yra atsparesni dilimui ir papildomai apsaugo nuo vėjo, vandens ir šalčio. Komfortiškos pirštinės mažajam lenktynininkui leis patikimai valdyti transporto priemonę, užtikrins gerą ventiliaciją ir papildomą apsaugą. Paskutinė, tačiau ne ką mažiau svarbi aprangos dalis yra batai. Enduro tipo batai apsaugos motociklininkų blauzdas, kulkšnis ir čiurnas, o odinis batų paviršius užtikrins ilgamžiškumą ir apsaugos kojas nuo lietaus bei purvo. Pasirūpinkite vaiko saugumu ir leiskite jam mėgautis nuotykiais su CF Moto keturračiais.